Iki rinkimų liko visai nedaug ir vyriausiai rinkimų komisijai dabar pats darbymetis, pats pasiruošimo metas. Pirmininkės, pirmiausia, norėčiau paklausti, ką dar turi žinoti gyventojai, galbūt tie, kurie namuose rengiasi balsuoti, vat, ką turi suskupti daryti? Na, suskupti daryti reikėtų tai, jog pranešti komisijoms apie savo pageidavimą balsuoti namuose. Paprasčiausias dalykas, žinoma, informuoti vyriausią rinkimų komisiją, trumpuoju telefonu 1855 ir tiesiog bus paaiškinta, nukreipta ten, kur reikia. O priminsiu, kas turi teisę balsuoti namuose, tai vėlgi vyresni negu 70 metų, neįgalieji, neįgaliosius prižiūrintys, slaugantys. Na, taip pat turime naują kategoriją ir savizoliacijoje esantys rinkėjai, kurie ar tai dėl to, kad buvo užsienyje savizoliavosi, ar dėl to, kad turėjo kontaktą su asmeniu, kuriam diagnozuota COVID-19 liga, arba sergantis COVID-19, tai visi tie asmenys turėtų kreiptis į vyriausią rinkimų komisiją, trumpuoju telefonu 1855, pranešti apie savo pageidavimą, apie norą balsuoti namuose, na ir iš tiesų reikėtų suskupti tą atlikti iki savaitės kitos vidurio, kadangi jau nuo pirmadienio prasideda balsavimas iš anksto savivaldybėse, vėliau bus balsavimas specialiuose punktuose, tai yra ligoninėse, socialinės globos, rūpybos įstaigose, na ir penktadienį, šeštadienį bus balsavimas namuose. Na, jeigu atsitiktų taip, kad rinkėjai praleistų terminą ir po termino pateiktų tokį prašymą, tai jeigu rinkimų komisijos nariai suspėtų į balsavimą namuose, tai be jokios abejonės būtų sudarytos galimybės, nes namų svarbiausia, kad kiekvienas rinkėjas pasinaudotų savo teisę balsuoti ir galėtų išreikšti pilietinę valią. Na, dabar pakalbėkime apie iš ankstinį balsavimą. Jisai bus jau kitoks, kaip ir pats balsavimas, būtent rinkimų dieną. Kaip Vilniuje, žinau, kad liktai kaip Vilniuje balsuos gyventojai, būtent per iš ankstinį balsavimą, kas bus naujo ir ką reikėtų? Na, iš ankstinis balsavimas iš tiesų skirsis nuo 2016 metais vykusio. Mes turėsime daugiau iš ankstinio balsavimo vietų, turėsime daugiau dienų. Balsavimas vyks nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, prasidės nuo 7 valandos ryto ir tęsis iki 8 valandos vakaro. Na ir didžiosiose savivaldybėse, didžiosiose miestuose mes turime daugiau negu vieną iš ankstinio balsavimo vietą. Vilniaus miesto savivaldybėje mes turime 4 vietas, tai yra miesto savivaldybė plus dar kelios papildomos vietos, rajono savivaldybėje taip pat bus kelios vietos. Kauno mieste tiesa, nors balsavimas nebus organizuojamas savivaldybės administracijos pastate, bet bus dar papildomos vietos kelios. Bendrai žvelgiant, 18 savivaldybių yra, kurios vienaip ar kitaip keičia situaciją, arba tai yra daugiau papildomų balsavimo vietų, arba atsisakoma na, įprastai organizuoto balsavimo savivaldybių administracijų pastatuose, o pasirenkama kita patogesnė vieta, taip siekiant sureguliuoti rinkėjų srautus, na ir išvengti administracijos darbuotojų rinkėjų maišymosi. Ar žmonės turės galimybę balsuoti ne patalpoje, o pavyzdžiui, lauke ar kažkokiame laikiname statinyje, gal šiek tiek čia paaiškinkit plačiau. Taip, iš tiesų, Vilniaus miesto savivaldybė pasiūlė sprendinius Sacharovo aikštėje, Lukiškio aikštėje, vėlgi įrengti laikinus statinius, kuriuose būtų sudarytos galimybės rinkėjams balsuoti, tai tikiu, kad ir bus užtikrintos galimybės ir judėjimo negalę turintiems rinkėjams patekti. Tai be jokios abejonės tie sprendimai yra sveikintini, kuo daugiau papildomų vietų, tuo daugiau galimybių, na, išvengsime rinkėjų maišymosi, sureguliuosime rinkėjų srautus, na ir be jokios abejonės miestiečiams bus baisiai patrauklios ir patogios vietos atvykti ir balsuoti. Tai tikrai kviečiam visus pasinaudoti savo teise ir atvykti, juo labiau, kad na, viskas taip patogu ir pačiame miesto centre atsiranda nauja balsavimo vieta, tai kodėlgi ne, ir darbo metu tai yra patrauklu patogu ir ateikit balsuoti. Kokie tai statiniai, tai palapinės bus, ar tiesiog laukas ir kažkas ten uždengta? Na, tai nebus visiškai po atviru dangumi, savivaldybė ieško dabar kaip tik ir sprendimų, penktadienį jau prasidės tam tikrų konstrukcijų statymai, tai galbūt nebus visai palapinė arba kažkas taip po atviru dangumi, tarpinis variantas, bet be jokios abejonės, na, tai bus užtikrinta, kad ir saugus tas visas procesas būtų ir ant rinkimų komisijų narių rinkėjų nelytų, jeigu būtų tam tikros oro sąlygos. Ar kitos savivaldybės gali taip pat laukia įrengti kažkokius statinius, ar čia reikia atskiro leidimo, čia tiesiog savivaldybė apsisprendimas? Tai yra savivaldybė apsisprendimas, jeigu yra galimybių, yra noro, tai žinoma, tie sprendimai yra sveikintini. Kuo daugiau mes vietų turėsime, tuo daugiau rinkėjai galės pasirinkti, į kurią papildomą vietą eiti, nes na, tai yra susiję su patogumu. Ir jeigu miesto centre atsiranda viena ar kita vieta, kur patraukli yra daliai miestiečių, daliai dirbančių miestiečių, tai tikrai labai geri tie sprendimai yra. Tai kuo daugiau tų sprendimų bus, tuo geriau. Dabar, kai mes kalbame, oras iš tiesų gražus, tiesa, šiek tiek šaltoka, jeigu vis tik lis būtent tomis dienomis, ar bus tie statiniai išliks? Be
jokios abejonės, tie statiniai bus ir jie bus sukonstruoti taip, kad tikrai nesulytų, komisijų nariai nesušaltų ir na, tiesiog ir rinkėjai galėtų pasinaudoti savo teisę balsuoti ir rinkimų komisijų nariai būtų maksimaliai apsaugoti ir sudarytos komfortiškos darbo sąlygos. Ačiū Jums už pokalbį, na visiems žiūrovams primenu, kad rinkimai į Seimą įvyks spalio 11-ąją.